Šiandieną jūsų ekranuose noriu pasidalinti su jumis aktualiais klausimais, kurie pagrindinai tai rūpi mūsų ukmergiečiam. Ar aš tik tai paklausti norėčiau, ar matot gerai, nes kartais čia būna, kad persiverčia arba ir jūs tada manęs nematot. Jeigu tokie atvejai atsitinka, sakykit, rašykit ir kažką tai bandysim, nes nu, jūs patys suprantat, mes ne profesionalai čia, mėgėjai. Tiek, kad norim su jumis kalbėtis, norim su jumis dalintis tom mintim, kurios neduoda mums ramybės ir ypač šituo be galo sudėtingu laikotarpiu. Matot, vat, ką tik tai ir vat, tiesiog prieš valandą jau beveik tikslus jau rinkimai Lenkijoje įvyko. Verčiasi mūsų pasaulis. Man tenka daug dalyvauti ir bendrauti su užsienio ambasadomis, su ambasadoriais. Ir nu, daug kas prognozuoja, kad mus tikrai laukia neramus laikotarpis. Tuo labiau, kad jeigu mes tik tai turėjom, kaip sakyti, tai turėjom COVID-ą, po to Ukrainos įvykiai, na ir dabar tiesiog nesuprantami dalykai dedasi ir Palestina, ir Izraelį. Taip, kad mes gyvenam tikrai tokiam pereinamajam laikotarpį ir ne tai, tik tai turbūt, kad vien tik tai mūsų lietuvėliai, bet ir visam pasaulyje, ir aš čia neanalizuosiu, jūs patys puikiausiai žinot. Ir todėl mums reikalinga, kad mūsų valdžia tartusi, kalbėtusi, būtų su žmonėmis. Bet kokie klausimai turi būti aptariami bendrai. Kaip kad ukmergiečių toks senas šūkis buvo, jei ukmergiečiai kartodavo, toks bajorų šūkis, kad be mano žinios neturi nieko vykti. Bet šitais klausimais aš ir norėčiau, kad mes dabar visiškai atitrūkom nuo mūsų valdžios, nesitariama, tie klausimai neanalizuojami, kažkas tai ten nu, vyksta, dabar kad ir tie, at, kalbėsim apie tos čekiukų, ta, nu, tiesiog aš nesuprantu, aš pats labai daug dirbęs savivaldoj, ir man nesuprantami tokie dalykai, kai čekiukų klausimas išlindo, kai su žmonėmis neanalizuojame, nesitarėme, vieni ar kiti objektai statomi, žmonėm nepranešama. Nu, taip negalima. Be mūsų žinios, kaip aš sakau, neturi būti nieko. Ir jeigu šiandieną mūsų valdžioj, nu, aš atsiprašau, kad moterų vis kartuoju, jeigu mūsų vyrai valdžioj ir jie nesupranta, kad jie turi dalintis, analizuoti, su žmonėm kalbėtis, vieną ar kitą objektą statant, turi informuoti, kas, kur, ar tai, nu, aišku, atskirą temą turėsim visiškai, mes turim jau ir filmuotą medžiagą, ir gal net ir šią savaitę, mūsų yra aplinkelio tas klausimas. Toliau tas mūsų saulės elektrinių parkas. Aš šiandieną biškelį paliesiu tos, bet nu, taip, kaip dabar elgiamasi, tikrai mes neleisim jų ir reikalausim tikrai, kad tai būtų pragalvoti dalykai, o ne taip, kad pinigai nu, milijoniniai, netgi tokioj, kaip čia pasakyti, ukmergėlės, mūsų žemeliai toj mažoj ir tai jau milijonai. Kur bebesim? Ar tai važiavimo kelias, ar tai dabar va tas garsusis mūsų mini Lietuva, nu pasižiūrėkim, kas čia padaryta. Dabar paupy
paupį tvarkėm po šiai dienai jau kelintą, kiek čia jau, kelintą mėnesį jau dabar. Apšvietimas nuo 6 valandų dar šviesų, jau visas lempas dega. Ir dega iki pat ankstyvo ryto. Reikia ekonomiškai gyventi. Aš čia paliesiu ir, vat, kad ir COVID-o dar klausimai, kaip buvo, kaip ištaškamas milžiniškos lėšus. Ir daugiausia tai mane gyventojai klausinėja, tai kaip yra su tais mūsų čekiukais. Nu, kodėl mus taip, nu, tiesiog žmonės, kurie rinkom mes tarybą, ir dabar tie čekiukai, nu, grinai kvailio vietoje laiko. Ir kai televizijos ekranuose net mūsų tarybos nariai su šypsenėlėm aiškina, nu, tai aš ten pyliau tą kūrą, ten tos čekiukus. Rinkau iš visų pakampių, taip toliau. Ir pravažiuota tūkstančiai kilometrų per mėnesį. Siaubas. Ir dabar, kai pasiekė žinia, kad, nu, tai girdė, prisijėmo kaltę Zinkevičius ir aš atsistatydinu iš jų partijos pirmininko pareigų. Nu, prie ko mum tą jūsų ar vieną ar kitą partiją? Šiandieną tu pažeidėjai tarybos nario priesaiką. Tu užsiminėjai pinigų plovimu. Tai jau yra baudžiama ir turi atsakyti už tai. Taip niekas jum tikrai neleis ir ateityje. Padarėjai nusižengimą, gerbimą Zinkevičiau, dedė tarybos nario mandatą, kiti irgi taip pat. Ir nepradėkim mes čia tokių paprastų dalykų aiškinti. Bet kurio įmonėliai, bet kur, nu, toj pat būtum, kaip sakyt, nu, jeigu taip grubiai sakant, pagautas už tokį, nu, pinigų plovimą ir toj pat būtum, nu, atsisveikinęs su savo pareigom. Nu, ir tas pasakymas, kad tai čia, tie čekiukai, tai matot, dabar nieko negalim, mes nieko negalim čia daryti, kadangi kompetentingos institucijos šitą klausimą tirs, analizuos ir taip toliau. Vyrai, yra dar moralė. Ką jūs čia dabar galite aiškinti, nebeaiškinę? Viskas, taškas. Jau. Negi jum nedaina, kad, nu, kaip čia pasakyti. Dabar vienas pilasi kūro iš karto į kažkokią tai, kaip tenai jis aiškina tas vienas tarybos narys. Tai aš į kibirėlius pilčiau dizelį, jo pusę tonas kokie į kibirėlius pilčiau, į mašiną vežiausi, paskui namo parvažiavęs supilčiau į tą kanistrus ar kaip tenai. Nu, baigit. Nu, neskaitykit mūsų už visiškai kvailelius. Taip negalima. Ir paskaitykit ir komentarus apie tos čekiukus. Taigi labai aktualus klausimas, negi jum nedaina, taigi pilna, aš va susitinku su žmonėm ištisai jie klausia. Tuo labiau, kad aš galiu būti pilnas teisėjas va šitų tų čekiukų plovimą. Kadangi mes niekada rajono taryba, aš esu buvęs ir Ukmergės, ir Panevėžio, ir Joniškio, niekada nebūdavo nei jokių ten nei kūro, nei kanceliarinių išlaidų ir taip toliau. Tuo labiau, kad dabar tarybos nariai gaunat kompiuterius, valdiškus, viską, parkerį jum ten duoda ir taip toliau. Ir svarbiausia, kad kai jūs aiškinat, kad jūs ten tiesiog, nu, tiek jūs važinėjat, susitikinėjat su mūsų gyventojais, o Jėzau, Jėzau, nu, aš galiu tiesiai pasakyti. Aš daug metų, jau čia vat, ir Ukmergėj,
aš nei karto, nei karto nebuvo taip, kad rajono tarybos narys, kuris nors ateitų ir klaustų, nu, o Kazėnai, seniūnaitis ar bendruomenės pirmininkas, va tokį, tokį dalyką, kaip darom, kaip sprendžiam, kad būtų efektyviau ir, ir naudingiau. Ir svarbiausia, kad kiekvieną, ką mes bedarytume, aš pirmučiausia, kad tai, tas objektas, jisai turi funkcionuoti. Nu, dabar pasižiūrėkim Paupy, kiek tenai kažkur tai informacija, mes nei informacijos gaunam, nei nieko gyventojai. Dabar jau, tipo, vos ne pusę milijoną Paupy. Kiek milijonų dabar yra, yra į šitą mūsų mini, mini Lietuvą. Nu, pasižiūrėkim, kas yra. Ir, ir jisai svarbiausia, jisai turi funkcionuoti. Ten turi žmonės eiti ir eiti ir judėti ir judėti. Lygiai kaip, kad jau aš ir anksčiau tą klausimą kėlėm, kad ir mūsų tą parką metaliniais tais laiptais. Mes buvom sumastę Lietuvos šimtmečiui organizuoti ant prabėgimą nuo hipodromo iki į piliakalnį. O mūsų garsusis bėgikas, dar kartą Juozas sveikino su jo gražiu jubiliejumi ir su nuostabia suorganizuota šventė, nu, tiesiog aš neatsimenu Ukmergiai, kad šito būtų gražiai suorganizuota. Ir man Juozas tada atėjus, ne, Juliau, negalim tų varžybų daryti, nes tada gruodžio, kaip tik minuočiau prieš kelis metus, nes lietutis nu, dreina ir pašalė, taigi ten sako čiažyklą. Nu, visur reikia pridėti truputėlį ir savo mąstymą. Ir dar, ką pasakyčiau, vat man nesenai vat ir komentaruose mūsų vat skulptorius Žulys, taigi vyrai, tarkimės, kalbėkim. Nu, jūs nebūkit užsidarę tik tuose mūsų tarybo rūmose ir proto bokštai viską spręs. Netgi Žulys tokį dalyką sako, nu kodėl pilies parke, nu kodėl nebuvo pilies, o tik tai žaidimo aikštelė. O jeigu tai būtų pilies ir pily su žaidimo aikštelės, visai kitas. Nu, nors truputėlį reikia visur pridėti ir savo mąstymą. Kaip mano rektorius universitetą Jonas Kubilius yra sakęs. Taip, pas mus yra daug protingų valdininkų. Bet didžioji dalis valdininkų, jie galvoja, nu, mąstymo nelabai ten ir negalvoja, sako, bet daugelis valdininkų tai ateina į valdišką kėdę, atsisėda ir galvoja, kad per apatinę kūno dalį, tą sėdimąją, ateina į galvą protas ir patirtis. Neteina vyrai. Reikia visą laiką galvoti. Ir dar vienas dalykas. Ir reikia tartis su žmonėms, su gyventojais. Mesgi anksčiau labai, aš va kaip pavyzdį net pasėmiau. Vat, kviečiame pasikalbėti seniūnaičių, pagal seniūnijas. Tada renkamės, tada suveinam ir mes išklausom žmonių. Ir jie tikrai turi be galo daug įdomių pasiūlymų ir minčių. Ir juos reikia, kaip sakyti, valdžiai reikia analizuoti ir juos vykdyti. Nes tai galų galėtai jiegi parduoda idealias mintis, kurios miestą mūsų, rajoną mūsų, taigi papuoštų ir ne su tokiom išlaidom, kaip kad dabar. Dabar, tai atsisakau, nežinau, ukmergiečiai, aš galiu tiesiai pasakyti visiems, daugelis ukmergiečių, man, kurie sako, jeigu tokia yra situacija, o kiek mes televizijoje matėm, kiek yra tų, kaip čia sakyti, čekininkų pas mus taryboje, tai tada faktiškai vyrai mėly, įkliuvot mandatą ant stalo, ir organizuojam, vat, kaip tik bus greitai rinkimų, bus prezidento, bus europarlamentaram ir renkam naują tarybą nesusitepusiais
taip, čekiukais. Kaip jūs galite dabar žmonėm kažką tai žiūrėti? Taigi kiekvienas sako, palauk, a tai čia tas? Taigi jau nuskambėjot per visur. Vyrai mėlė, labai rimtai galvokit. Ir aš tikrai, nesvarbu net kokia ten bus situacija, kai sako dabar, kad atitinkamos kompetentingos institucijos, dar kartą pasikartoju, čia yra moralinis klausimas. Ir jokių institucijų jau čia nebereikia. Arba tai galų galia, tai kas čia gausis. Tai dabar, jeigu jūs už tos čekiukus jau įkliuot, ne, tai čia ir nu, kai kuriuose rajonuose jau netyra, ir gražina pinigus, ir toliau dirba. Tai čia tas pats, jeigu dabar pavogiai mašiną, taip, nuvarėjai ją ir tave pagavo. Na, tu mašiną gražini ir toks nekaltas veidelis. Nu tai ką, čia ašgi nekaltas, va, gražinau, vyrai. Ne mus už kvailelius, kaip sakyt, nelaikykit. O patys, irgi kaip tie, nu, yra toks posakis, kaip stručiai įsmėlė, irgi savo galvų nekiškit. Prisidirbot, viskas, laisvė ir turit už tai atsakyti. Nu ir jau paskutiniai, o dabar jau ant tiek užsijėmė mūsų rajono tarybos nariai, kai aš sakau, ne, aš didžioji daly ir va, gyventojai, kur mes matom mūsų rajono valdžią, matom mūsų rajono tarybos narius. Tai tik tai šventėse perkerpant juostelę. O bendravimo su žmonėm, su bėdom, ar tai šildymo klausimai, ar kiti, analizuokim. Gatvės kas darosi. Analizuokim, kalbėkim. Ir tuo labiau aš vat, vėliau ir paminėsiu dar. Ir jie tikrai atneš labai daug idealių, nu, genialių tiesiog minčių, kas labai daug mūsų miestui tikrai duos. Dabar, kaip iš dangaus nukryta mum, kad vien mandačio rinkimio apygardas ribas bus panaikinamos. Palaukit, taigi čia paliečia mus, ukmergiečius. Tai dabar, kaip sakyt, gabalą Širvintam, gabalą Jonavai, o tai kas mes? Palaukit. Niekas su mum net nei klausė, nei nieko, mes tik gavom informaciją, kad girdi va ten taip ir taip, o atiminėja. Palauk. Ir va, mėra dabar tą skaičiau jo. Nu tai va, mes tenai taip. Kai buvo katilinė reikėjo atimti iš mūsų panevežiokų, kaip mes vadinam, susėdom, nuvažiavom prie prezidentūros ir pakėlėm triukšmą. Ir čia turi būti taip. Pakelkit žmonės. Mes nenorim, kad mūsų šitokio rajono apygardą mes, skaitykim, neturėsim net savo vienmandatininką. Ne, vyrai. Peržiūrėkite, jeigu išreikalauti, išprievartauti galų galę tą mūsų Seimą, bet kad nebūtų tokias nesąmonės daromas. Tai yra, nu, aš neįsivaizduoju, gėda kažką tai jau ir kalbėti. Mes jau visiškai nieko. Apvažiavimo kelias eina, nu tai ką mes galim padaryti? Ten matot plentų direkciją, jinai ten projektuoja, jinai ten, vyrai mėlė, nereikia blakutinėti, kaip dabar, nu, man teko ir vat, kažkada studijuoti ir diplomatinį protokolą. Niekur. Ar jūs matėt kur nors, kad dabar kažkoks tai pas mus vienas ar kitas išvažiuojamasis renginys ir meras, vicemerė, anksčiau direktorius, direktoriaus pavaduotoja, dar keli skyriaus vedėjai atvažiuoja į renginį. Galų gale. Tai jūs vadinasi, aš tiesiai pasakysiu. Neturit kuom užsiimti. Kad turit šitiek laiko, ar renginys, taigi žiūrėkit, gražus viską. Aš suprantu, jų mėla malonu tenai vaikšto, oi, mūsų valdžia. Mums reikia, kad žmonė, kad jūs dirbtumėt ir atneštumėt mūsų
rajonui naudą. Nes jūs savam krėslė turit dirbti. Ir šiandieną, jeigu tokie klausimai iškyla, tvarkoj, gerai, gal ir gražus koks renginys, viską, gerai, ten nuveina meras, ar tai atvirkščiai vicemeras, nu ką darysi, mes jau pakentėsim. O meras galbūt turi sėdėti ministerijoje, Seime, ministrų taryboje, galų gale, bet tai yra darbas. O čia dabar, kur mes matom mūsų valdžią? Nu jau, nu, suprantat, tai jau nu, juokinga ir negražu. Nuotraukas ir visas būrys mūsų valdžios stovi. Ir kiekvienam absoliučiai nuotraukytei, kas ten atstovai dabar, kiek ten tų atstovų spaudai, ir jokio bendravimo su žmonėmis. Nu, kai tu ateini į šventę, ar tai vieną kitą renginį, nu, jisai renginys, jisai šventinis renginys, žmonės ten jums neišsakys savo bėdų, savo ar tai siūlymų ir taip toliau. Tuo labiau, kad jeigu dar siūlai, nu tai ten tipo, ką ten Kazėnas prišnekėjo apie tagį, apvažiavimo kelią ir taip toliau. Visą žiniai, viską jie žino. Jiem klausytis kitų nereikia. O jūs paklausykite. Tuo labiau, kad jeigu, nu, atvirai sakau, mane tai įžeidė labai. Tuo labiau, kad Kazėnui teko dirbant Joniškį rajono vadu, būtent apvažiavimo kelią statyti. Bet aš jį pastačiau per 1,5 metų. Mes nuo 79 metų. Nieko. Ir jeigu taip pasako meras, kad nu ką mes čia darom, tai tada vyrai mėly, sudedat savo čemodanėlius ir tada tiesioginį valdymą tegu įveda pas mus tie klerkai, klientų direkcija, kas ten, nu, kokį klausimą reikia. Taip, nu, negalima. Dabar, nu, kad ir tokie dalykai, nu, įžeidžiantis dalykai, dabar jau ant tiek užsijėmė, kad paskutinė žinia, jau Krikštaponis, tarybos narys, nebespėjo vargšas dirbti, aš pasakysiu paskui apie atlyginimą, nebespėjo vargšas dirbti ir dar jam reikia, kaip ten, padėjėjos ar patarėjos kažkokios. Nu, nejuokinkit jūs žmonių, nejuokinkit. Tuo labiau pasakysiu, vat kalbėsim tą, ką vaką tik tai meras pasakė. Dabar, nu gėda, sakau. Nu ir antras dalykas, dabar, vat kad ir paskutinis dalykas. Savivaldybės diena, visa seniūnija, taryba susirinko, visi gražu, sodina tuos kadagius, ką tenai, nežinau. Nu, tai gal savivaldybė įeina ir seniūnaičiai. Gal ir tą seniūnaitį. Dabar mes palikom seniūnaičius ir ypač tą, ką suorganizavo, nežinau kaip kitur, bet mieste, kaip organizuoja rinkimus mūsų miesto seniūnyje, o viešpatė. Nu dar tokio, kaip pasakyti, nu, aplaidumą. Grinai tokia biurokratinė. A, reikia seniūnaičių rinkimą. Nu, tai tenai, taigi palauk, taigi susirinkam, apkalbam, ką rinksim, taip toliau. Dabar renkam, siūlat seniūnaitį, tai bent jūs paruoškit. Dabar seniūnaitis ateina į rinkimus ir jisai klausia, a kur mano seniūnaitijos rybos, nuo kur iki kur. Ir čia seniūnas mūsų miesto siūlo. Ir blogiausia, kad aš neatsimenu, kad kada ir kur iš vis seniūną mes matėm vat, susitinkant su gyventojais, kalbantis, o bėdūgi tai milijonas. Jau centrinė mūsų gatvė, jau tas brukas vadinamasis. Jaugi jisai, jau, kaip čia pasakyti, nu, paskutinės dienas gyvena, gėda, kas važiuoja ten nu, baisiau negu baisiau. O mes tik tai nieks nesako, gerai, jūs ten tas fotosesijas ar kokią.
Bet tai fotosesijose, nu tai kaip čia pasakyti, modeliukai, vaikai, ten mergaitės organizuoja fotosesijas. Dabar pas mus gaunasi taip, kad rajono valdžia tai tik tai grinai fotosesijose. Nu, Vytas fotografuoja, tada deda ir nu, negražu. Dabar tarybos išvažiuojamoje, nu, komitetų išvažiuojamoje posėdį. Susėdam į autobusiuką, nuvažiuojam, nu, kokius ten, sakykime, nesvarbu, kad neįžeisti, kokį nors mūsų miestelį ir ką mes tenai aplankėm ambulatoriją, aplankėm ten mokyklą. Spręs klausimus reikia, pas juos bėdų milijonas. Pasižiūrėkit, jau dasigyvenom iki to ir mane labai tas neramina. Ir pas mus tos privačios mokyklos. A tai kur tada dėtis kitiems? Kur? Kur jie neturi to pinigų? Kuriam jis minimumą tenai gauna? Kaip jam tą vaiką į privačią mokyklą siūsti? Tai palaukit, konstitucijai pas mus yra, kad mokslas yra nemokamas. Tai kas čia darosi? Mokyklas privačias, vakar girdžiu jau šitą Zarasų rajone, jau privatus vaikų darželį. Tai iki ko mes rytamės? Kaip sako, tai dėl ko mes kovojam? Dėl ko kovojam, vyrai, mėly? Jeigu kas čia gaunas? Ir tos grupinės, tos parodomosios kelionės, taip toliau. Nu, ar tai jum jau patiem nedaina, nu, kad tai jau peržengtos bet kokios rybos. Dabar jeigu dar yra apie tos kad ir čekiukus tos kalbant, tai tada aš dar ir noriu. Ne. Tai matot, kai jau bus atitinkant kompetentingų institucijų tas jau pateiks, nu tai tada ir žiūrėsim. Palaukit, taigi dabar pas mus rajono tarybos sekretorius, taigi buvęs prokuroras. Nu tai ko? Negi dar prokurorui neaišku, kas čia daros. Pas mus paprastam žmogui gatvėj susitik ir paklaustų apie tos čekiukus, pasakyk, taigi aišku, kaip dien. Vyrai, mandatą ant stalo, jeigu prisidirbai ir viso gero. O mums tada tikrai organizuoti, va kaip tik bus laikas labai gražus, pavasarį rinkimų daugybė bus visokių, bet taip elgtis nu, negalima. Dabar dėl mūsų, dar norėčiau mūsų tarybos narių ir kompetencijos. Nu tiesiog, va dabar paskutinė šita žinia, kad opozicija tardė mūsų merą. Nu, negi tarybos nariai, jūs jau patys, nu, jūsgi jau pulsą tą turėjot žinoti. Ar tai tos mūsų gatvės, ar tai galų gale, nu, kad ir va ta, dėl gyvulėlių tų laikymų. Nu, keli ten stulpai, Kudirkos gatvėje. Vadinasi, visiškai jūs nebendraujat su gyventojais, jūs nežinot jų bėdų, nu ir jūs ir neatstovaujat. Dabar gerai, opozicijos Zinkevičius teriausia dėl karinio miestelio projekto. Tai ką jūs veikiat? Tik jau keli metai. Jau tasai mūsų mini Lietuva projektas. Ir kas tenai yra, ir kokia nesąmonė, kalbėkime atvirai. Ar žino dabar, kaip daugumoji gyventojai, nu jin turi funkcionuoti, šitiek milijonų sukišta. Niekas nesako, kad būtų įdomu sužinoti, nes jau čia sklando kalbas, kad milijoninės lėšus, milijoninės, vos ne dešimtim. Tai jūs mums gyventojim pasakykit, paaiškinkit. Jeigu blogai padarė, nedabaigė to objekto. Arba, kaip aš sakau, dabar soliukus išlaužė.
ten ar ką. Lauko architektūra turi savo reikalavimus. Ir jeigu jūs daleidot, kad padarytų vat, ant durniaus, grubiai sakau, ant durniaus, va taip, lyžba, ta, vyrai mėly, tas, kas užsakė, tas, kas priėmė šitą objektą, jisai ir turi atsakyti. Ir ne mano reikalas, kad tenai tokius soliukus padarė, kad jau paėmė ir nulaužė. Paupį mes padarėm soliukus, va jau kiek, 5 metai, ar kiek žiūrėjau, tik tai vieną lentytę išlaužtą. Visur reikia pridėti čiučiut proto. O ypač tokiuose objektuose. Ir mane už tai ir žaidžia, kad net tarybos nariai, kaip čia pasakyti, nu meras dabar jau mūsų, meras kaip išpažinti. Kiek kartų buvo, vat Martinkutė klausė, kiek kartų buvo kalbėta apie tą nesąmonę sveikatos parko prie ligoninės. Kiek jau metų mes apie tai kalbame. Ir vėl tas pats. Ir seniūnas šitą, nu tai mes prižiūrėsim, reikia tai padaryti. Aš dar kartą pasikartosiu, lauko architektūra yra visiškai, jos reikalavimai yra kitokie. Ir taip negalima. Ir antras dalykas dar, vat, nu jie teisingai labai kėlė ir mes daug kas keliam gyventojai. Na žiūrėkit, tos jūsų fotosesijos sustoja. Nu, paimkit jūs, ar tai, nu, ir važiuojam į užsienio delegacijas. Nu, paimkit vieną mūsų eilinį tą gyventoją, ar tai mokytoją, ar tai ten gal kokie ūkininką, ar ką. Nu, negi jau nebėra vietos, ne? Valdžia susėdo, nuvažiavo, kalbėkim, pailsėjo savaitėlę ir žužiavo. Jūs atstovaujat mūsų gyventojus. Ir gyventojai irgi nors vieną ar ten kitą galit paimti. Ir nepliurkit tokių nesąmonių, kad tai matote, jie tenai labai mažai priema. Gerai, važiuokit ne 5, o važiuokit 2 ir 3 paimkit. Jeigu tos, ar jums nedašunta, kaip padaryti? Ne, turi visą valdžią važiuoti. Prisivažinėsit. Ir tuo labiau važinėjat, taigi ar kaip aš galvoju, ai, užsienį, kai jūs ten į Vengriją ar kur, ar į Ukrainą važiuojat, tai gal jūs tada užpilat savo iš čekiukų kūrą? Ką? Ar ne taip išeina? Tai vat, dar ir norėčiau, stebėjau aš tuo labiau, kad sakau, dar norėčiau vieną savivaldybės dieną, kaip minėjau. Taigi savivaldybės žemutinis pamatas, taigi yra seniūnaičiai. Nu tai ar tai negalėjot pasikviesti ir seniūnaičius į kultūros centrą? Nu jie taip palikti seniūnaičiai, nu tokioj kvailio vietoj. Nu negražu. Dabar, o kaip įsižeidė ir man vat ištisai skambina, kai jūs ką tik tai Krikštėnų dvare valdžia visą baliavojo Katilinės 50-metį. Nu ar negėda? Nepakviesti tų, kurie kovoja prie tos Katilinės. Kai šitą dujas gavo Kaselienę, 2 mėnesius gydėsi. Kitos moterys šaukė, va, aš čia nelieskite, ten aš neščiai ir taip toliau, jau kaip jumoras. Važiavom į Vilnių, prie prezidentūros, žiūrėkit, mitingus suorganizavom. Ir 50-metis. O tikrųjų tų kovotojų, kurie atkovojo Katilinę, net nei pasveikinti, net aš jau nesakau, nu aišku, čia prasta liudinai ne tik Krikštėnų dvare tenai, kur jūs baliavojat. Nes gali gal nu, ne tą pasakyti, arba gal ne pošniai apsirengs, nes, nu, žinot, paprasti tie žmogeliai, jeigu tik kovoti jam reikia.
Ir dar vienas dalykas, bet čia jau atskira tema ir tikrai jinai jau yra ruošiama, yra, grinai sakau, dėl mūsų, kaip tai bebūtų, mes kovojame, pirmas klausimas jau kiek metų buvo ir dėl tos, nu, kad Ukmergės šilumai priklausančias, Makių poilsiavietės. Ant Makių ežerą. Tada mes visi, tie, kurie kovojom tenai, tie, kurie vėliavą, Ukmergės vėliavą iškėlė ant kamino, kai mes verkiam tiesiog Mindaugui Tamošiūnui neleisk sūnaus lypti tą kaminą, nedaug dėvę nukris vaikas, iš šitokį kaminą užkėlė. Ir jiem net neačiū. Dabar Makių pirtelė, kaip naudojomės, dabar jinai gražiai atremontuota, ir vandens dviračiai, ir pirtis, ir ten namelis, ir krepšinė tinklinė aikštelė. Nu, tiesiog žiūri ir galvoja, nu, kodėl už mus, va taip, taigi mes savininkai Ukmergės šilumos, taigi yra savivaldybės įmonė, tai yra mūsų gyventojai, negi jūs. Ar jūs visai net negalvojat, kad ne, visi žmonės taip, ai, nutilės. Nu, suprantat, bet tai tada jūsų autoritetas visiškai nu, eina žemyn. Ir turit bendrauti. Aš sakau, jeigu net seniūną neatsimenu, kada matėm, ai, kažkokia ataskaita buvo, bendrai tenai, mero kažkokia dar, nu, ant juoko, grinai, dirbam. Ir nu, aš matau, gal ir nesugebat organizuoti vieną va, to darbų, renginių, kaip tie turi būti. Na ir dabar norėčiau dar tokį klausimą dėl pačių tarybos narių ir toliau paliesim. Na va tiesa, dar tokią mintį. Atsimenat, prasidėjo COVID-as. Aš kodėl visą sakau, junkim ir žmonės, gyventojus. Jiegi turi genialių minčių, pasiūlymų, taip toliau. Plus, jie gal turi ten ir giminaičių kokie, gal gali ar tai Seime, ar nu, yra ta tokia vadinamoji labdarinė ta veikla vėl. Ar tai užsienį kažkur tai turi. Ir jie gali tikrai mums miestui padėti. Aš vat kaip pavyzdį tik tai pasakysiu. Prasidėjus COVID-ai, mes kreipėmės į Kinijos ambasadą ir kovo mėnesį, pati pradžia buvo pas mus, mes jau atsivežėm 10 tūkstančių tų veido apsaugos priemonių ir 500 specialių tokių chirurginių akinių, kuriuos išdalinam gyventojams, ligoninėm, veteranam, pensininkam ir taip toliau. Ir mum nekainavo nei vieno centą. Dabar lygiai kažkokių tai ten yra vat, ir straipsnis, buvusias vicemerės, aha, atsivežėm 2000, mes 10 tūkstančių, 2000 kaukių, 10 tūkstančių kažkokių tai respiratorių, kombinezonų tų plastmasinių ir taip toliau. Ir tiesa, dar niekaip nesuprantu, ir tai dar tą krovinį dar turėjom dalinti su joniškiečiais, kas kodėl, nesuprantu, iš kur tai joniškiečiai čia dabar prie mūsų atsirado. Ir visas šitas užsakymas savivaldybėje atsijėjo tik 68 tūkstančius JAV dolerių. Nu, niekas plaukit. Mes ramiai, o čia pasirodo, matai, kas darosi. Visur reikia, nu, aš suprantu, kaip sako, pas man posakis toks yra ir daug kam kartuoju. Tuo labiau aš, kai susitinkam seniai buvę rajonų vadai, sakau, vyrai, nu ką darysi, dabar visi šneka, kad tuos pinigus plaunat. Nu,
Plaukit, nu ką be jau bedarysi, bet plaukit rankom. Būkit žmonės, tik neplaukit su skalbimo mašinom. Dabar jau nu, toks nesuprantami, pavyzdžiui, vis tiek orientuojamės, mes vyrai ir kas ypač ir dirbė ir su tokiais objektai. Nu košmaras, košmaras, ant kiek yra išdidinti objektai. Ir kur beimsi, ar tai Bikuvos tiltas, ar tai Leonpolio keliukas, ar tai, nežinau, istoriškai ir tas mūsų vilkas ir taip toliau. Vyrai, nu, nesuskalbimo mašinom tik tai, nes tikrai neleisim jum to daryti. Ir dabar paimkim, o kokie užimtumas mūsų tų rajono tarybos narių, čekininkų tų ir taip toliau. Vienas per mėnesį, vienas komiteto posėdis, o dažniausiai tai išvažiuojam ekskursiją į kokį nors miestelį, ten susimetę hebrytę, taip, ir vienas rajono tarybos posėdis. Posėdėje aš vat, kartais nuveinu, nors ten visai neįdomu, nes niekad ten tų klausimų. Ir analizuojame tie klausimai. Tai šita komitetuose klausimas svarstytas, klausimų jokių nėra. Sekantis klausimas, sekantis klausimas, sekantis. Ir aš vienam posėdį buvau 45 minutės ir rajono tarybos posėdis pasibaigė. Nu gal gerai kitose, gal ten, sako, būna net iki 1,5 valandos. Nu, komiteto posėdis dar valandą, nu, grubiai imkim, nu, 2 valandos. Ir viskas, rajono tarybos nario dabar. Tai va, ir dabar prie ko norėčiau, nu, čia tai sakau, nu, tokios nesąmonės, aišku, čia galit pasakyti, kad čia visoje Lietuvoje ir taip toliau. Bet aš jūs noriu pasakyti. Ir už tas porą valandų anksčiau mūsų tarybos nariai, bet turėdavo pristatyti čekiukus ir gaudavo čekiukų už 380 eurų. Dabar gauna rajono tarybos narys už tas 2 valandas, sakykime, avas, palaukit, spalį, tai net ir rajono tarybos posėdžio nebus, tai už tą 1 valandą iš kažkur taip pasivažinėjimo. Dabar jisai jau gaus 1070 eurų. Arba į rankas 640 eurų. Čia pačio mero va ką tik tai pateikta informacija. O jeigu tarvot kaip šitas mūsų vat, Zinkevičius, tai jisai kaip komiteto pirmininkas dar plus dar 20 procentų. Tai kiek čia išeina? Čia vos ne 1500. Gražu. Kur jūs matėt? Žmogus 640 į rankas mūsų pardavėjos daugybė žmonių gauna minimumą tą 640 už visą mėnesį. O čia už porą valandų. Nu tiesiog nu, nuostabus mūsų gyvenimas. Ir vyrai mėlė, jeigu jau tokios prasidėjo ir dabar matai dar nespėja, dar reikia, Krikštaponiui dar reikia šitogi padėjėjos ar patarėjos. Nu nieko savo. Nieko. Kur rezultatai jūsų veiklos? Kur? Tuo labiau va, sakiau. Nieks nieko net nesiorientuoja. Visi klausia mėra. Tarybos nariai turi ir privalo žinoti. Tai va. Turim tikrai dar ir vieną klausimą, kurį dabar vat analizuosim, ir mūsų tas saulės elektrinių parkas buvo pastatytas, kaip sakyti, gerai, mintis tokia, kad biudžetinės organizacijos, mokyklos, ligoninės, ten darželiai ir taip toliau gaus saulės tą elektrinių elektrą pagamintą. Pasirodo, jau atiduota Igničiui. Tai ką mes ir pigiau gausim iš Igničio elektrą, nu nejuokinkit. Jau Ignitis, ne ta firma. Jau mes ją turbūt visi puikiai žinom. Tai va, mano šiandieną tiek, turim tikrai labai dar temų nemažai, jas kelsim.
tą patį ir apvažiavimo kelią, reikia analizuoti šitaip elgtis, negalima ir daug, ir elektrinės, ir viskas, nes šiandieną mūsų valdžia, mūsų žmonėm nesirūpina. Ir mes turim priversti juos, kad jie dirbtų. Tuo labiau, kai dabar nereiks nei jokių čekiukų, nei nieko, atėjai, algalapį pasirašiai ir šitokius pinigus. Turbūt aš įsivaizduoju, kiekvienas norėtų taip gyventi. Atsakomybės nėra, jokios, darbo jokio, o pinigai, padėkim gražus. Tai iki pasimatymo, labai laukiu jūsų tikrai pasiūlymų. Rašykit, ateikit, susitikinėkim, kalbėkim. Nu, aš sakau, buvo labai graži ta tradicija ir vėl grįžtų. Tai mes vat, rinkdavomės grinai pasikalbėti su vien. Nu, aišku, sunku dabar tik tai kažkur tai susirinkti, nes bendruomenė neturim nei patalpų, nei nieko, nei kur su žmonėms suveikti, pasišnekėti, padiskutuoti. Nu, ką darys? Mes turbūt jiem nereikalingi. Ačiū. Dėmesį. Iki sekančio pasimatymo.